Žinot, egzaminas, sakyčiau, labai subalansuotas, labai iš stiprių, gražių temų sudarytas. Ir nepasakyčiau, kad tai toks lengvas, kaip kad kai kurie vaikai bandė Delfyje kalbėti. Yra ką atsakyti. Yra. Su partizanais tai labai gražus buvo klausimas partizanų temoje. Labai džiaugiuosi šito klausimo, tarp kitko, nes nuo kovų palikimo įprasminimas šių dienų Lietuvos politikoje, šių dienų Lietuvos teisėje, švietime ir kultūroje. Logiška, kad Lietuvos laisvės kovų sąjūdžio deklaracija partizanų 1949 vasario 16 yra pirminis šaltinis, kuris pamokose nagrinėjamas, jį aiškinamės nuodugniai. Tai tikrai suprasti per istorijos temą ir per šių dienų aktualijos temą programoje, kaip partizano deklaruotos idėjos dėl demokratijos yra įgyvendintos šių dienų politikoje, kaip jos realizuotos mūsų konstitucijoje, ar ne, kaip Jono Žemaičio vardu karo akademija pavadinta ir galų gale, na, nežinoti grupės skylė dainų ar šiaip nebūti susidūrus niekada gyvenime su partizano atminčiai skirtais renginiais, nu, neįmanoma. Manyčiau, todėl tai tikrai tvarus, stiprus klausimas. Va štai būtent šitame mūsų šių metų istorijos egzamine per tokius apibendrinančius klausimus ir yra išreikšta to tokia aukštųjų gebėjimų poreikio dalis. Nu, logiška. Kaip žinote, ir labai išskirčiau reformacijos ir kontrreformacijos temoje, taip pat labai metodiškai ir taip, na, sakyčiau, prasmingai subalansuotas 38 klausimas, kada už 6 taškus, ar ne, paprašyta reformacijos ir kontrreformacijos padariniai Europos politikai, Europos kultūrai ir Europos religiniam gyvenimui. Na, tai vis tiek po vieną padarinį galbūt ir gali vaikas ir lengviau atsiminti, bet jau po du ir klasifikuotą jau reikia tikrai būti padirbėjus. Norint visus prieštaravimus atskleisti, jau ne taip, kad o, žinau reformaciją. Čia jau reikia būti ir pasigilinus, ir pasikartojus vienareikšmiškai. Pats pirmasis šaltinių blokas iš viduramžių labai subalansuotas, labai tvarkingas. Kas yra investitūros sąvoka? Suprasti, paaiškinti. Trilaukėse jomainos bruožus sudėlioti. Cecho sampratą, amatininkų sąjungų susivienijimo. Galų gale feudalizmo santvarkos bruožus apibūdinti ir išskirti. Pagal programą tikrai subalansuotai ir viskas puikiai, mano manimu. Na ir žinot, pati paskutinė užduotis skirta emigracijoms. Suprasti labai, sakyčiau, gražiai persipina istorinio konteksto žinojimas. Nes visa tema nuo 1950-ųjų startuoja ir iki pat šių dienų aktualijų supratimo ir va tie tokie tikrai stiprūs prasmės ir turinio klausimais palyginti tarpukario emigraciją ir antrojo pasaulinio karo metu vykusią emigraciją. Tai čia yra, na, tikrai stipru palyginti tarpukario ir antrojo pasaulinio karo emigracijų pasiekmes ekonomikai šalies, labai, sakyčiau, ypatingai antrojo pasaulinio karo laikotarpio pasiekmes Lietuvos ekonomikai, kad čia mažėja žmonių ir na, tikrai vaikas turi būti vėlgi ir suvokiantis, ir įsigilinantis. Na ir labai gražiai atveda iki mūsų dienų aktualijų ir gimstamumo mažėjimo problema ir Šengeno sutarties galimybės įstojus Europos Sąjungą, na, kad tikrai turėjo vaikai ir kur savo žinias parodyti, ir kur savo dabarties supratimą parodyti. Kalbėjome su vaikais susitikę. Nebuvo nei vieno, kuris būtų pasakęs, kad labai lengva ar kažkaip lengva. Iš karto išėję gaudė savotiškai mane. O kaip tą geriau galėjau atsakyti, kaip tą. Ir net ir tie vaikai, kurie, na, ir olimpiadose dalyvaujantis ir tradiciškai stipriai besimokantis, na, sakė, kad geras, stiprus egzaminas. Jau jeigu mokykloje nesimokyti partizanų, tai iš viso ką mokytis iš Lietuvos istorijos, tada ypatingai dabartinės Ukrainos ir Rusijos karo kontekste, tai tikrai yra stipri tema ir mūsų pačių kariuomenės viešinimasis, kad jie taiko žaliukų taktikas, taip kad čia. Man atrodo, kad šitame egzamine kiekvienas vaikas atrado ir savo galimybes, ir savo galbūt tam tikrą dobelę, nes gali būti, kad vienas labiau pasitikėjo savo viduramžių žiniuose ir ties kokia nors savo arba sudedamąją dalim galėjo kluptelti. Kad ir kaip atrodo populiariai suvokiama į reformacijos, kontrreformacijos tema, bet kada reikia stipriai apibendrinti atskiruose srityse,
Manau, surinkti visus 6 taškus tikrai tik labai stiprus mokinys gali. Kaip ir su partizanų ar emigracijos tematika, taip pat vieni klausimai tikrai suvokiami universaliai visiems, bet kur prireikia tam tikras apibendrinančias išvadas padaryti, ten jau aišku, kad reikia būti įdėjus darbo, būti pasistengus ir todėl manyčiau, kad kiekviename šaltinių bloke skirtingų gebėjimų, skirtingo lygio vaikai rado ką atsakyti ir turėjo prie ko pagalvoti, net ir patys stipriausi mokiniai.